didelis krepšys iš aqua, pasiūtas iš endura kamufliažinės medžiagos, turi dvi rankenas patogesniam pakelimui, diržą per petį, dvi išorinės kvadratinės kišenės, vieną priekį didesnę kišenę ir vieną mažesnę, didelio dydžio užtrauktukus, didžiulį vidinį skyrių, kuriame tilps labai daug daiktų. Viršuje turi dvi tinklinės kišenėlės, taip pat viduje yra dvi šoninės kišenės. Dugnas yra guminis ir apsaugantis nuo vandens, o dangtis yra kietintas.